prieš bonusą ir po bonuso. Sveiki visi, krepšinio podcastas Urbonusas, jo vedėjas Donatas Urbonas ir džiaugiamės, kad jau greitai prasideda Eurolygos, Europos turės sezonas ir kaip tik Eurocupo startas Lietuvoje vyks trečiadienį, Panevėžys priima gigantišką varžovą, Bolonijos Virtus komanda, legendinis klubas ir galvoju labai geras metas pasišnekėti su Lietkabelio komandos atstovais, todėl šį kartą Urbonuse 15 min studijoje yra Panevėžio Lietkabelio komandos direktorius Martynas Purlys. Sveikas gyvas Martynai. Sveiki. Mes sėdėm dabar susėdę studijoje pakankamai anksti, jau 9:30 ryto, bet aš kiek girdėjau, Martynui Purliui rytmetys yra ankstyvesnis negu vidutiniam lietuviui, ko gero, ar ne? Kokios yra tos Lietkabelio direktoriaus ryto rutinos? Keliuos anksti, 6:00 prieš 6:00, šiandieną 5:00 atsibudau, tai tiesiog taip įpratęs esu. Bet atsikėlus, tai ne šiaip, kad atsikelti ir žiūrėti ten labas rytas, bet gal sportai kažkokie įeina į tą ryto rutiną, ar nežinau, NBA rungtynių peržiūros? Jo, šiandien žiūrėjau NBA, kai žaidė, tai įdomu buvo pasižiūrėti Miami su Bostonu paskutinės minutės, bet šiaip tai imu kompo į rankas ir darbiniai reikalai, tai atrašinėjau e-mailus, pasiplanuoju dieną, ten pasižiūriu kitus dalykus, tai pagrindė su darbu surišta. Bet tai tada reikia anksti gult, taip išeina? Na, prieš dešimtą jau. Tai tiesiog manau, kad nu, yra įpratimo reikalas. Gal šiek tiek ir su amžium, kaip pas visus yra, tai šiek tiek anksčiau eini mėgoti, anksčiau eksikirli. Žinau, kad Amerikoje labai yra tie dalykai populiarūs, kad žmonės keliasi labai anksti. Ir ten 5:00 ryto važiuoti sportuoti yra labai normalu pas jūs. Aš kai girdėjau, tas režimas šiaip Martynui Purliui yra gan įprastas dalykas, toks priimtinas, sakykime taip, dalykas, ar ne? Sveika mityba, sportas, ten tvarka, disciplina. Iš kur atėjo šitai? Nežinau, nu, kažkaip bandai gyvenime, kas tau tinka, kas ne. Tai vieną pabandai, antrą pabandai, trečią ir žiūri, kad nu, tikrai tu gerai jautiesi, ar ten, žinai, tas tau netinka. Ir tada darai taip, kad geriau jaustumėsi ir kad būtum produktyvesnis, kad gera nuotaika būtų. Martynai, dar paprašysiu tik tais prie pat mikrofono jo, kad klausytojai po to nerašytų piktų komentarų, kad nieko nesigirdė. Kitas įdomus momentas, kad iš karto iš studijos reikės važiuoti į Panevėžį ir jo, tik tais prieš podcast irgi taip sudėliau taškus, kad realiai visas Lietkabelio front office'as vadinamasis yra vilniečiai iš Vilniaus. Ir galvoju, kaip Panevėžys žiūri į nevietinius. Čia būdavo daug tų anekdotų, kad matas, kad nevietinis esi, tai ar vis dar tas jaučiasi mentalitetas sostinės krepšinio žmonėms valdant Panevėžio komandą? Iš pradžių, prieš porą metų, kai pradėjau dirbti, tai buvo tam tikras atstumas ir žmonės vietiniai žiūrėjo pakankamai per atstumą, šiek tiek įtarokai, kas yra, manau, normalu, laikui bėgiant, susibendram, formalioji, neformalioji, atmosferoj ir aplinkoj ir susidėlioja. Dabar viskas yra tvarkoje. Nuo 2018 metų tenka užimėti šitas pareigas ir galvoju, koks yra tas Panevėžio krepšinio sergalius, tas toksai portretas, kaip jį būtų galima nupiešti, nes aš įsivaizduoju, prie jo reikia taikytis. Čia negalbūt kaip surinkti pilną ryto areną, kaip reikėdavo anksčiau galvoti apie tą Vilniaus krepšinio publiką, kuri išlepinta veiklų ir taip toliau. Nu, aš žinau, kad Panevėžiai nėra tiek daug veiklos. Tai koks tas portretas? Visų pirma, Panevėžiai žmonės paprasti. Jeigu lyginant Vilnių ir Panevėžiai, tai yra visų pirma didesnis miestas Vilnius. Ženkliai. Tai yra, kaip sakau, kaip New Yorkas, nes žmonių yra daug. Yra kokteilis, suvažiavę į įvairių profesijų, kultūrų ir požiūrį ir labai yra tolerantiškas miestas. Nesakyčiau, kad Panevėžys nėra tolerantiškas, bet žmonės paprastesni. Jie tave žiūri gatvį labai paprastai. Jie ateina ir paklausia tenai, nu tai kas čia, kodėl, o kodėl čia, ir pradedi bendrauti. Tai kalbant apie sirgalius, tai emocionalus. Truputį blogai, tai ir tada varo. Labai blogai, iš karto blogai. Jeigu gerai, tai tu esi čempionas, ir to viduriuko nėra. Tos kantrybės irgi mažokai yra, bet jie yra emocionalūs, jie tą, ką galvoja, tą sako. Išreiškia savo mintis ir savo emocijos labai tiesiai tiesmukiškai, panevėžietiškai. Tai va toksai. O galvojant apie marketingus, ten bilietų pardavimus ir taip toliau, kaip pritraukta žiūrovą, nebuvo, kad
iš pačių pirmais bandymais buvo prašauta su vilnietiško mentaliteto bandymu pritraukti žiūrovų ir galbūt tą pompastiką neinant paprastų Panevėžio žmonių. Tikrai taip. Reikia atsižvelgti, reikėjo galbūt prieš porą metų labiau atsižvelgti į vietinį mentalitetą ir kultūrą ir tiesiog labiau prisitaikyti. Bandėm kažką daryti, kas galbūt veiktų Vilniuje ar kitose didesnėse miestuose, bet gal nelabai to pavyko. Kokie galbūt buvo tokie specifiškesni bandymai? Nu, sakykime, anksčiau, dar prieš kokį ten 4-5 metus buvo toksai trolinimas, ar ne, kad čia, atsimenat, čia atvažiuokite į tikrą areną. Jo, Lietkabelis ten buvo pagrindinis trolintas, aš atsimenu. Jo, tai va tokie. Ir tas vežė, aišku, mes norėjom šiek tiek kitai, bet tas nepasiteisino. Tai dabar kartu su Sido Arena, su mūsų partneriais, mes atsižvelgiame tai ir atsižvelgiame Sido Arenos irgi tokius pasiūlymus ir prašymus. O Panevėžio verslininkas, vėlgi, skiriasi nuo Vilniaus verslininko, ieškant paramos, kalbant su potencialiais remėjais, kalbant apie prasmę remti krepšinio komandą? Taip, tos sumos yra visai kitokios. Pavyzdžiui, Panevėžyje ten 1000 eurų, tai yra parama, tai yra ženkli ir visiems, tai yra normalu ir dėkingi ir tas prisideda tiek, kas gali, nes yra mažesnis miestas ir jie, Panevėžio verslininkai, jaučia tiesiog atsakomybę padėti sportui, padėti savai komandai. Vilnius, kaip ir sakiau, yra didesnis miestas, čia galbūt 1 0 viskas yra daugiau ir tos sumos yra ženkliai didesnės, išlaidos taip pat. Tai taip, paprasčiau viskas yra. Ir ateini pas verslininką, sakai, ten taip ir taip. Sako, dabar negaliu, po mėnesio. Po mėnesio, sako, okei, pats paskambina, arba ten sako, dabar užvažiuok, viską susitvarkom popierius. O kai 2018 metais atvažiavote į Panevėžį iš po 10 metų darbo patirties ryto komandai, kokį pasidėliojo tą, kaip mes mėgstam sakyti, didesnį paveikslą, ateities projekciją, koks gali būti Panevėžys krepšinėje, krepšinio žemėlapėje, Lietkabelis su visais esamais resursais, su visom lokacijom, su akivaizdžiais tributuvais? Na, visų pirma, ta kartelė buvo užkelta pakankamai aukštai, nes buvo keletą tikrai puikių sezonų ir žaidimas finale, ir broliai Lavrinovičiai, Europos taurės turnyras, tai buvo tikrai didelis labai ažiotažas Panevėžyje ir porą metų panevėžiečiai gyveno tom gerais atsiminimais. Aišku, ateina laikas, kai negali visą laiką pasiekti tokių rezultatų, buvo ir nuosmukių, ir mes atėjom ir buvom lyginama visą laiką, o tai buvo prieš porą metų, kai buvo Lavrinovičiai. Taip, ir žmonės eidavo žiūrėti tos Lavrinovičius, nes jie yra tikriausiai charizmatiškiausi krepšininkai ir sportininkai visoje Lietuvoje. Iš savęs ir ne tik tai aikšteliai kaip geri sportininkai, bet ir asmenybės. Tai sportiniai rezultatai buvo geri. Panevėžys niekada anksčiau neturėjo tokio krepšinio, viskas iškilo labai staigiai. Ir nieks nesitikėjo ir tam žmonės ėjo į tą krepšinį. Atėjo laikas, kai reikėjo vėl šiek tiek nusileisti į žemesnę kartelę ir vėl praeiti viską iš naujo. Ir tai reikėjo praeiti. Tai dabar porą sezonų yra tokie, kur mes esame pakankamai aukštai, pakankamai stabiliai. Ir žvelgiant į ateitį, norėtume irgi tą patį išlaikyti. Būti tvirta ketvirtuko, trejetuko, sakyčiau taip, komanda. Kad visą laiką būtų ambicija kovoti dėl minimum trečios vietos. Jeigu anksčiau buvo daug kas imta būtent paimama ant Lavrinovičių, ne tik rezultatas, bet būtent žmonės, publika, pritraukimas ant to paties trolinimo, ant ko dabar Lietkabelis bando paimti? Koks dabar yra Lietkabelio arkliukas? Čianakas. Serbiškas arkliukas Čianakas, taip, Čianakas jis yra treneris, nuo kurio prasidėjo geriausi pastarųjų metų rezultatai sportiniai, kuris turi autoritetą, turi pasitikėjimą ir tiek iš klubo, iš žiūrovų, tiek iš žaidėjų pusės. Tai kalbant apie jį, mes labai džiaugiamės, kad jį pavyko išlaikyti dar vienam sezonui ir žiūrėsim, kaip bus šiais metais. Tikimės, kad eisime tuo pačiu keliu, kantriai, nežiūrėdami į pralaimėjimus vienus kitus, bet tiesiog kantriai pasitikėdami vienam kitus ir siekti savo užbrėžtos tikslo. Kas smagiausia dabar klausyti, kad šiaip Čianakas toks atrodo netikėtai įsisuko į Panevėžį, ar ne?
Ir kaip jam reikėjo sutarnauti tą pasitikėjimą, kom jis taip sužavėjo, kad supratot, kad šitas žmogus gali būti Lietkabelio organizacijos vos ne vėliavnešys, nes iš tikrųjų reikia pabrėžti, kad daug žaidėjų gaudami Lietkabelio pasiūlymus, nes mes net juokdavome su kolegomis, kad užtenka vieną pokalbę su Čanuku ir ta žaidėjas viskas jau deda parašą ant kontrakto. Nežinau, kokias ten galės turi Nenadas, bet ko jis jūs patraukė ir ar iš pradžių taip tikėjot juo, kad jis gali būti toks sėkmingas? Man Nenadas yra netipiškas serbas. Mačiau nemažai trenerių iš Serbijos, Kroatijos, iš ten buvusios Jugoslavijos šalių ir žinau jų mentalitetą. Žinau, kaip jie su kokio požiūriu atvažiuoja ir kaip jie bando parodyti iš karto, kas esu aš ir kas esi tu ir taip toliau. Nenadas nefeikinis visiškai. Jis yra labai nuoširdus kaip asmuo. Ir man tai ir visam klubui tai yra labai patinka. Su juo labai lengva rasti bendrą kalbą. Jisai supranta klubą, nedaro tragedijų ar skandalų, kur neverta to daryti, nors galėtų gal šiek tiek ir paprieštarauti. Tai yra labai žmogiškas požiūris, jisai buvo žaidėjas, jisai buvo daug kur daugios šalyse ir atvažiavo tiesiog dirbti. Jam patinka dirbti, jam patinka atmosfera, kur yra, jam patinka, kad klubas duoda jam laisvės. Ir tiesiog mums galbūt suradom tą chemiją. Kokia Čanako reakcija buvo po pralaimėjimo Prienams? Kitas statistinis Serbijos treneris būtų surengęs arba vakarinę treniruotę iš karto po rungtynių, arba rytinę 6-7 ryto, ar ne? Kaip Čanakas reaguoja tokias situacijas? Įvairiai. Priklauso nuo situacijos. Kai kada jisai reaguoja labai karštai. Kai kada reaguoja šaltai, suprasdamas, kad nereikia dabar daryti kažkokių tai skandalų, o reikia nuraminti vyrus ir tiesiog parodyti, kas buvo blogai ir taip toliau. Tai pats nebuvau rūbiniai po rungtynių, bet buvo ilgas pokalbis. Buvo pirmadienį video, antradienį video, žiūrėjo, analizavo klaidas. Tai komanda dabar šiandieną žaidžiam su Kėdainiais, tai tikrai per tas kelias dienas buvo susikaupus, susitelkus. Ir tai, manau, į naudą buvo tas pokalbis ir tie video, nes susiklausimas matosi. Jo, Nenadas gali būti ir labai karštas ir grįžtant į 2019 metų kovo mėnesį, man atrodo, pralaimėjimas Pasvalio žvaigždėms, tokios gan blankios rungtynės ir Nenadas Čanakas pasakojo tą istoriją, kad po to rungtynės atėjo, kad gal vis dėlto aš nesutinkamas žmogus tai pozicijai ir tada Martynas Purlys pasakė, kad ne, jokauk, vienas rungtynės negali, kaip čia pasakyti, apibrėžti tavo darbų, tavo ar gero, ar nusakyti, ar blogo darbo. Ir po to pokalbio Nenadas liko Lietkabelį ir kai po 2019-2020 metų sezono jis iš tikrųjų, atrodo, buvo pasikėlęs vertę treneris, teoriškai galėjo išvykti į kažkokį, nežinau, didesnį klubą, į kitą komandą, tą pačią, nežinau, Adrijos lygos komandas. Būtent dėl šito pasitikėjimo jis greitai priėmė sprendimą likti Lietkabelio komandoj. Kaip jūs atsimenat tą tokį Nenado emocijų pliūpsnį ir nepasitikėjimo savimi akimirką? Tai buvo 18-19 berods sezonas. Ir jo, tai jisai buvo gal porą, 2-3 mėnesius tik tai atvykęs. Ir tada dar vyko mūsų toksai apsišaudimas. Tai mes neturėjom tokio dar labai aiškaus pasitikėjimo vienus kitų. Ir pasitikėjimas atsiranda tada, kai tu perini. Perini pralaimėjimus, pergalės, reaguoji, padarai sprendimus tam tikrus ir matėm, kad Nenadas tikrai, jis yra kitoks, jis yra geras žmogus, jis yra geras treneris, jisai nuoširdžiai daro savo darbą, jiems svarbu rezultatai. Ir matėm tas rungtynes, tai tikrai nepasisekė. Nepasisekė, jis darė viską gerai. Ir komanda buvo teisinga kryptis, mes turėjome labai aiškę kryptį ir mes turėjome to vadovautis. Ir tai buvo jo kaip trenerio nusivylimas galbūt tam tikrais dalykais, ką jis įdarė, bet tai neturėjo išmušti mūsų iš tų vėžių. Tai tiesiog jis kraštai gal serbiškai taip pasakė, tai sako, viskas yra tvarkoj, tai mes tau norim pasiūlyti kitiems metams kontraktą, o ne galvoti apie atleidimą. Tai sakau, dirbom ir viskas, ir čia vienas rungtynės nieko nelėmė, važiuojam toliau. Kokia buvo Nenado rinkos, nežinau, vertė, situacija, koks galbūt buvo kitų komandų dėmesys ir galimybė ištraukti iš Panevėžio? Mums labai lengvai viskas einasi su juo. Sakykime, po 18-19 sezono mes dar Lietuvoje priešėm išvažiuojant, mes jau viską susidėliojom ir kartu su klubo prezidentu Alvydu Beliausku susėdom, pasišnikėjom,
išsakėm savo viziją, paklausėm, kokia yra trenerio, nebuvo jokių problemų, apsišnekėjom apie žaidėjus, kokius norėtume turėti, kokiu nenorėtume turėti ir viskas. Ir ten porą savaičių bėgiai sutvarkėm popierius, pasirašėm dėl 19-20 sezono, o šiais metais, kadangi praeitas metais 19-20, kadangi taip staigiai irgi nukrito sezonas, irgi prieš išvažiuojant jiems trumpai susėdom pasišnekėti, preliminariai apsitarėm, bet kadangi dėl tų visų neiškumų, koronos, tai teko šiek tiek palaukti, tada išiškėjo Eurocupo galimybė žaisti, tai irgi vėlgi buvo jam labai didelis pliusas ir motivacija pasilikti. Va, ir taip susidėlioja, kad mes jau trečią sezoną kartu. Aš jau paminėjau tą žaidėjų potraukį žaisti pas Nenadą Čanaką. Ar jūs pastebėjot irgi iš šono, kad Čanako kortą padeda prisivilioti bent jau lietuvius krepšininkus, kurie galėtų dvejoti tarp, nežinau, Lietkabelio, Ryto, dabar Utenos, anksčiau galbūt tarp Neptūno? Na, kažkaip dabar tokia mintis šovė, kad kaip Šaras buvo Žalgirį, taip Čanakas yra Lietkabelį. Tai jo, jis čia yra pagrindinis žmogus, su kuriuo kalbasi žaidėjai, kuris paaiškina žaidėjams, ką norėtų, ko nenorėtų, ir galų gale žaidėjai tarpusavį išnekas. Ir jisai žino, kokioje situacijoje, kokioje atmosferoje jie bus, jeigu ateis į Lietkabelį. Ir ko jie gali tikėtis ir ko nebus. Ten bus visą laiką pagarba. Bus visą laiką rimtas požiūris. Bus žmogiškas požiūris į žaidėjus, neužėminami. Bus su jais elgiamasi kaip pagarbi. Tai va tos žmogiškos savybės jiems žaidėjams imponuoja, plus kitos savybės, ką mes kalbėjome. Tai Eurocupas, ten tikslai, trietukas LKL, KMT ir taip toliau. Kaip kalbėjom apie Lavrinovičio efektą, apie tą Lietkabelio tokį agresyvų, šmaikštų įvaizdį su trolinimais, apie labai gerus rezultatus, labai svarbi šiaip dalis to buvo ir Kazys Maksvytis, kuris irgi buvo savotiškas žmonių magnetas, net žmonės iš Darbėnų važiuodavo vos ne kiekvieną savaitgalį pasižiūrėti jų rungtynių. O aš galvoju, kaip panevėžiečiai reaguoja į Čanaką. Jeigu Čanakas yra tas arkliukas bent jau iš krepšinio aikštės pusės, ant kurio dabar eina Lietkabelis, kaip panevėžio žmogus žiūri užsienietį trenerį iš Serbijos, ar jis jau pradeda lipti ir kaip limpa publikai? Taip, kai yra pergalės, tada yra ir pripažinimas. Nebūtų pergalių, nebūtų jokio pripažinimo. Tai visų pirma, kad pripažintų tave kaip komandos atstovo, sportininką, trenerį, ten administracijos, tai turi būti kažkokie rezultatai. Kai yra rezultatai, tai tada pradė tikėtis. Kad tu reiškia darai gerai viską, esi teisingam keli. Tai Nenadas turi irgi palankumą iš panevėžiečių didelį. Tai manau, kad ir pažįsta jie panevėžį, ir užkalbina, kiek ten gali. Tai ja, viskas gerai ten su ta chemija tarp žiūrovų ir tarp Čenakų. Martynai, labai simboliška, kad aš bijau dabar sumeluoti, nes archyvai kartais irgi suklaidina, bet paskutinė Lietuvos komanda, kurioje teko žaisti pačiam kaip krepšininkui, buvo Panevėžio Sema. Buvo. Kokie tai atsiminimai iš 99-2000-ųjų, koks buvo Panevėžys, kokie buvo Panevėžio tuo metu Semos, jau devintą pavadinimą keitusios organizaciją? Na, tai buvo įdomu. Žaidėm kartu su tokiam pavardėm kaip Kęstutis Kemzūra, Darius Dimavičius, Vaidotas Jurgilas, Nerijus Zabarauskas buvo irgi. Raziulis. Hervi Džombi buvo. Hervi Džombi, jo, buvo, kuris šnekėjo lietuviškai su panevėžietišku akcentu, nes jau ten buvo kokius 3 ar 4 metus, tai buvo labai jokinga. Geras bičias iš Kamerūno. Va, ir įdomi buvo tada aplinka, tas panevėžys buvo kitoks. Koks buvo panevėžys? Aš neatsimenu, man buvo 8 metai, aš tikrai negaliu pasakyti, koks buvo. Aš gyvenau Tulpinio rajone ir aš neatsimenu tų siaubų, nes tiesiog buvau dar nenuvokus. O kaip atrodė jau profesionalus krepšinko akimis? Jo, dar Mindaugas Laukauskas jam buvo gal kokius 17 metų, tai jis visiškai dar pacukas buvo, bet jau matėsi, kad įdomus vaikis auga. Panevėžys buvo labiau netoks inteligentiškas, kaip pasakyti, kaip dabar yra. Buvo daugiau gatvinis. Neturėjom jokių problemų ten kažkur ten gatvėje ir taip toliau, bet jautėsi, kad vyrukai vaikšto su audiniam striukiam tokie, su tom grandiniam storom, bet į krepšininkų žiūrėjo pakankamai pagarbiai, ten būdavo visokių ten dalykų, bet viskas tvarko, mes su jais neturėjom jokių problemų. Gan anksti teko dėl traumų baigti karjerą, ne? Maždaug 32 metų. Panašiai. Kažkur toks laikotarpis. Kaip prasidėjo kelias į sporto vadybą, nuo ko prasidėjo? Buvau gavęs traumą, žaidžiau Estijoje paskutinį kartą, paskutinį metą buvau gavęs traumą, kelio grįžau į Lietuvą ir gavau skambutį.
iš Marčiulionio, Šarūno Marčiulionio aplinkos, kad yra kuriama agentūra ir nenorėtum prisijungti. Tai buvo įkurta pirma lietuviška krepšinio agentūra 2003 metais Šarūno Marčiulionio akademija, prie akademijos ir, jo, ir ten dirbau krepšinio agentų 4 metus. Ir kaip suvedė tie keliai su Rytu? Tada gavau skambutį iš Jono Vainausko. Sako, ar nenorėtum prisijungti. Tai galvojau mažai. Sakau, pirmin. Taip ir atsidūriau Rytu. Tenka girdėti, kad iš tikrųjų daug tokių jaunų ateinančių vadovų Lietuvos krepšinėje, tarkim, mėgsta konsultuoti su Martinu Porliu, nes Martinas, sako, dalinasi informaciją, viskas tvarkoja, tokia mokytojo funkcija užima ir aš tada galvoju, tuo metu ateinant į šitą sritį, kas buvo tie mokytojai idealai, į kuriuos bandyta lygiuotis, žiūrėti, iš jų mokytis? Tai visų pirma, tai dirbau su Jonu Vainausku, tai mokiausi iš jo. Ir daug dalykų išmokau, nes tai buvo labai aukšta organizacija, ypač tuo metu buvo geri ir tikrai buvo labai įdomu. Jono sprendimai, Jono kaip pasakyti... Kūryba, vizija, čia man jau yra visiškai apie out of the box mąstymą, absoliučiai. Taip, jisai tos sprendimus priiminėdavo labai greitai ir tuo metu galbūt pasirodavo keisti, bet jie pasiteisindavo, kai kurie aišku ne... Visi mes klystame ir taip toliau, bet jo, buvo labai įdomu ir šalia būti jo, ir Gedinas Vainauskas irgi kaip komandos savininkas ir prezidentas. Tai pradžio mokėsi iš jų, po to plėtėsi tas draugų, pažįstamų ratas, Eurocupas, Eurolyga, nuvažiuodama ten pasišnekėti, pamedrauti su kitais komandų vadovas, tai po truputį ir įsiplėtė tas ratas. Kaip atrodė tas karjeros piko Jonas Vainauskas? To prasme. Savo geriausių laikmečių, nes turbūt tie metai buvo, kai Martina atėjo dirbti į Rytą, tai nu, dar to aukso amžiaus, ne tai, kad paskutiniai metai, bet prieš tą Eurocupo dar šturmą, ar ne? Ir Jonas Vainauskas ten atrodo labai gerai sukdavosi, gerai komplektuodavo komandas ir taip toliau. Vat tos pačios geriausios jo savybės, kurios taip traukia, ir kaip tas karjeros pikas atrodė Jono Vainausko? Aišku, pikas tai buvo 2009 metai, kai Lietuvos Rytas laimėjo visus 5 turnyrus, kur dalyvaudavo. Ir įdomu buvo tai, kad vidury sezono dėl tam tikrų mokestinių dalykų komanda buvo priversta atsisakyti ten kelių žaidėjų. Ir Metju Nilsenas, ir Emilis Savlevičius buvo iškeisti. Jonas labai gerai susiderėjo su tam tikrais klubais ir gavo klubas išpirką. Tais laikais tai buvo dideli pinigai ir už tos pinigus nu, galėjo išlaikyti komandą. Tai va, tai Rimo Kurtinaičio pasirašymas irgi buvo labai svarbus. Galim prisiminti vėlgi Panevėžyje finalas pirmas Lietuvos krepšinio federacijos, kai likus ten... Lukauskio tritaškį turbūt iškampo, ne? Taip, mes irgi pasvarnom, kas būtų, jeigu Mindė būtų neįmetęs. Nu, nes tai buvo užsikabinimas, kad Kurtis gali, kad ta komanda jo pasitikėjo ir viskas, ir mes tada važiavom labai aukštai į viršų. Tai va, tai tam tikri sprendimai Jono buvo labai įdomus, greiti ir teisingi. Aišku, aš sakau, kad Jono, bet tikrai tai buvo kartu su Gedvidu tartas ir čia galima sakyti, kad nu, tai buvo jų abiejų sprendimai, bet aišku, Jonas tai buvo generatorius tų minčių. O vat kokia buvo hierarchija Ryto komandai? Nes Jonas būdavo jau ypač vėlesniu to laikotarpiu, tai jis dingdavo, tai išeidavo ir tada nesuprasdavo, ar čia Martinas Burlys komplektuoja komandą, ar čia jau Gedvidas Vainauskas, ar čia Jonas, kuris kartais pasirodo, kartais dingsta. Kokia maždaug buvo ta struktūra, kaip veikdavo Rytas? Tai visų pirma, tai buvo Gedvidas Vainauskas. Jisai savininkas, jis žmogus, kuris turi autoritetą, turėjo autoritetą ir vis dėlto jo žodis būdavo lemiamas. Tai vis tiek be jo ten niekas neįvykdavo. Tai aišku, būdavo reikėdavo tam, kai kuriais atvejais tam tikrų diplomatinių savybių, kai skirdavosi nuomonės, bet, nu, bet pavykdavo vis tiek ten padaryti tos, nu, taip, kad būtų komandai geriau. O ką pavyko pasiimti gero iš Gedvido? Vis tiek tokią patirtį sukaupė žmogus. Ten, okay, su visais minusais, pliusais, čia kiekvienas subjektyvus reikalas, bet yra kurie geruoju labai jį atsimena, ar ne? Ir faktas, jis turėjo turėti gerų savybių, kad ta komanda būtų pergalinga tuo metu. Tai kas labiausiai strigo iš jo? Aš tai jam jaučiu labai didelio pagarbą. Galbūt dabar yra populiaru ten varyti, sakyti, kad va, čia Gedvidas nuvarė Rytą ir taip toliau, ir taip toliau. Bet reikia prisiminti ten 1997-1998 metus, kas buvo tuo metu Vilniuje, kokiam buvo krepšinis, kokioje situacijoje, ir kas atėjo
ir nuo ko prasidėjo, ir kas nupirko ten tą tuo metu statybą, ir tapo statybą Lietuvos rytas, ir nuo ko prasidėjo Vilniaus krepšinis. Tai jeigu nebūtų Gedvido tuo metu, tai bijoju, ar reikėtų ilgai laukti, kad Vilnius turėtų tokius pasiekimus, ką dabar turi. Koks tada beje buvo Vilnius, vat, krepšinis, koks yra atsiminimas, nes man atrodo, kaip tik buvo tas laikmetis, kai ir teko žaisti Lietuvos ryto tuo metu statybos dar per brūkšnelį komandai. Tuo metu vadinosi statyba Lietuvos rytas, žaidėme Kinstos salėje šaltoj, pirmas treneris buvo Modestas Paulauskas. Narauti laikai. Taip, po to buvo Alfredas Vainauskas ir taip toliau, pavyko trečią vietą iškovoti ir tada per uždarymą Gvidas Vainauskas sakė, už 3 metų mes būsim čempionais. Tada pažiūrėjau kaip į kosmonautai, bet po 3 metų Lietuvos rytas tapo čempionais LKL. Aš galvoju, kas tokio yra sudėtinga su sostinė, kad Vilniui padaryti didžiulę gerą krepšinio komandą yra sudėtinga, ar tarkim be Gedvino Vainausko projekto. Labai buvo sunku inspiruoti kažkokius kitus naujus projektus. Dabar yra visiškai irgi nauja ryto vadovybė. Jei sekasi kažkur geriau, kažkur prasčiau, bet Vilnius kaip sostinė, atrodo, jos pajėgumai galėtų būti žymiai didesni. Kame yra problema sostinėje su krepšiniu? Egzistencinis toksai klausimas. O čia, jo, klausimas susidūrus vertas. Susidūrus su tuo, nu, 10 metų patirtis irgi bandant pakelti tą krepšinį. Su kokiam didžiausiam problemam teko susidurti su neteisybėm, su barjerais? Na, gerai, pasakysiu taip, kad kai buvo Gedvidas, buvo daug politikos. Buvo daug priešų, buvo daug draugų. Ir sako, aha, jeigu Gedvidas yra, tai manęs nebus. Tai vat buvo ten ir vienais metais labai priklauso nuo savivaldybės politinių išsidėstymų, kad Sakalai gaudavo daugiau pinigų negu Lietuvos rytas iš savivaldybės. Tai pasikeitė tam tikrą situaciją. Dabar savivaldybė jau ženkliai prisideda. Matosi, kad ir požiūris savivaldybės pakito ir aktyviai dalyvauja ir rūpi. Ir tam tikri piramidės reikalai vyksta, tai nežinau, man sunku vertinti dabar, kodėl, kas, kaip yra, čia galbūt galėtų geriau pakomentuoti žmonės, kurie dabar dirba, nes jie žino tą geriau situaciją ir šalies, tai, nu, matosi, kad keičiasi komanda, matosi, kad klubas keičiasi, yra dalykų, kurie ženkliai žengia į priekį, nu, tai žiūrėsim. Man svarbu, kad mano mieste būtų krepšinės, tai kuriam užaugau, kuriam žaidžiau, tai O dabar pagalvojus, per tą 10 metį dirbant ryte, teko išgyventi ir tą paskutinius aukso amžiaus metus ir tada įvyko tas nuolydis. Su kuo būtų galima sieti, kad rytui vis dėlto nebepavyko išlaikyti tos aukštos kartelės? Ar tai galima sieti su ta pačia politinė Gedvido Vainausko įtaka sumažėjusia? Aš manau, kad kertinis asmuo buvo ten kelinti metai, kokie 13-14 sezoną, 12-13, kai žaidėm pusfinalį su Žalgiriu. Daudelio metimas čia viską taip nukreipė. Aš šiek tiek reikėtų keliom rungtynėm anksčiau ateiti, kai mes laimėjom pirmas rungtynės Siemens arenai. Ir pakankamai didelių skirtumų ir be jokio rimto pasipriešinimo. Nu gerai, pasipriešinimas aišku buvo, bet mes užtikrintai laimėjom. Ir už poros dienų turėjom žaisti Kaune. Ir matau, kad jau sekančiai treniruoti, kad žaidėjai, komanda, nu tokie jau jie labai užtikrinti yra, kad čia kaip ir nėra problemų, mes jau viską turėsim. O tada komanda buvo labai gera. Buvo geros pavardės, buvo dideli žaidėjai. Ir nuvažiavome į Kauną ir pati rungtynių pradžia ir nu, Žalgiris matosi, kad jie, nu, galima juos imti. Mhm. Ir mat, pati pradžia leidom Žalgiriui pajusti, kad jie gali kovoti. Žalgiris laimėjo, tada trečios rungtynės jau prisimenam, kaip buvo. Tai buvo arba. Nu, vieno metimo buvo finalas. Tai jo, tai nuo to laiko ir toksai, kaip galima sakyti, ir prasidėjo tas nuolydis. Galima sakyti, kas būtų, jeigu būtų. Bet Žalgiris tuo metu buvo labai keblioj situacijai finansiniai. Ir tada būtų įdomu dabar pagalvoti, kaip būtų, jeigu mes būtume išėję, rytas būtų išėję į Eurolygą, į finalą, Žalgiris nežaistų finalę. Kaip viskas būtų pasikeitę? Jo, nes tada reikia priminti, kad Neptūnas išėjo į Eurolygą, jiems irgi tai buvo toksai savotiškas aukso amžius. Taip, ir labai gerai pasinaudojote. Taip, ir nuo to Neptūno irgi prasidėjo kilimas. Aišku, jie prieš kelis metus VTB pradėjo žaisti, ten daugiau rėmėjų ir taip toliau, geros komandos, viskas asažotažios. Bet Eurolyga, tai jiems dar vienas stimulas buvo, tai padėjom kitai komandai iškilti. Jo, ir nuo to laiko realiai po to ir užsidarė duris Eurolygoj antrai Lietuvos komandai. Teko jums būti abiejose barikadų pusėse, tiek čempionų lyga, tiek Europos turė.
Ar čempionų lygoje tai blogai, kad reikėjo iš karto nerti į Europos taurę, kad tik atsilaisino ryto vieta, ir šiaip kaip palygintumėt svarbą, kokiam turnyre žaisti, ar iš tikrųjų tam Panevėžio krepšinio publikos, ar tos pačios Vilniaus krepšinio publikos portretiniam žmogui yra skirtumas, kur žaidžia komanda, ar vis dėlto skirtumas yra tiesiog, kad birę komandą laimėtų, mums tada bus gerai, nesvarbu ar tai Europos ar čempionų lyga. Visų pirma, tai mes neturėtume kokių 3-4 žaidėjų iš dabartinės Lietkabelio sutarties, jeigu nebūtume žaidę Europos taurę. Europos taurė kartu su treneriu buvo tas stimulas pasirašyti ir pasirašyti už mažesnius pinigus, galbūt taip. Tai kai kalbėjom dėl pasirašymo, tai tikrai žaidimas Europos taurė žaidėjams buvo didelis stimulas žaisti Lietkabelį ir pasirašyti sutartį. Nežinau, ar būtų taip lengvai ir su tokiais resursais pavykę įkalbėti žaidėjus, sudaryti sutartis, jeigu būtume žaidę toj pačioj čempionų lygoj trečią kartą. Kalbant apie organizacijų palyginimą, tai čempionų lyga kyla. Labai aiškiai matosi jos namų darbai, ką jie padarė vasarą, su pinigais, komandų prisiviliojimas. Taip, jie turi didelių ambicijų. Bet vis dėlto iš organizacinės pusės Europos taurė, Eurolyga yra aukščiau negu čempionų lyga. Lyginčiau čempionų lygą su tokia nomenklatūrinė organizacija, kur atvažiuoja vienas žmogus ir laiko plaktuką, kitas vinį. Ir tada vienas ten laiko, kitas turi kalti. Nu, daug žmonių, daug tokių dalykų, kur galima išspręsti paprasčiau, be jokių ataskaitų ir važiuojam toliau, ten pildymas, susirinkimai, taip toliau. Tai man sakau, daug tokių dalykų, kur užima laiko ir jie visiškai neproduktyvus. Tai įdomus faktas dėl to, kad tikrai irgi teko girdėti, kad daug Lietkabelio žaidėjų tas Europos turės faktorius buvo labai svarbus ir netgi renkantis tarp, tarkim, Vilniaus ryto komandos ir Lietkabelio. Mes irgi pabrėžiam tai, kad rytoj bus problema, kad jie išėjo FIBA čempionų lygą, bet jie pasirinko tokią, jūsų paklausiu, Martinai, tavęs paklausiu, kaip vertinat tą tokį modelį rizikuot, nes kiek suprantu, nežinau, ar visi žaidėjai, ar McCullough, ar Jacksonas, Galukas, ar visi jie yra ant atvirų kontraktų, bet ryto pasirinkta tokį taktikos modelį ir kodėl galbūt Lietkabelis renkasi kitokį, ko gero stabilesnį komplektacijos modelį. Kokie iš vis yra va, tokioj situacijoj pasirinkimai galimi ir kodėl, tarkim, Lietkabelis eina vienokią kryptimį? Nu, man sunku komentuoti kito klubo sprendimus, nes tik tai žmonės, kurie daro sprendimus tam klube, jie gali ryte, jie gali žinoti tikrą situaciją, kodėl daug šnekų yra, kad čia pinigai ir taip toliau. Tai man aš nelabai galėčiau ir turėčiau teisės komentuoti per daug, bet kai mums atsirado proga žaisti Europos taurį, tai kalbėjome, sakau, iš karto ir su Čianoku, ir su prezidentu klubo. Ir dėliau minusus ir pliusus. Kokie yra pliusai? Finansai, taip. Yra Europos taurė, prestižas, čempionų lyga. Tai, nu ir tiesiog susidėliojom viską. Kas mums geriau, ilgalaikiai perspektyvai. Okei, okay, sakom, po metų kaip gali būti. Gal mes jau nebeturėsime teisę žaisti Eurocup'e. Kaip jums žiūrės čempionų lygą? Ar nebus tam tikros ambicijos? Ta reikėjo irgi vertinti. Bet, nu, priėmėm tokį sprendimą, kad būti konkurencingams LKL'e padės Europos taurės turnyras. Reiškia, jeigu mes žaidžiam Europos tauriai, mes pasirašom žaidėjus, tuomet aišku rizikavom, bet už geresnę kainą, geresnio lygio aukštesnio, tai bus mums irgi konkurencingesnė komanda LKL automatiškai. O komplektacijos modelis, kokie yra komplektacijos modelio pasirinkimai tokiai komandai kaip Lietkabelis, pavyzdžiui? Tai turėjom tikslą visų pirma išlaikyti kuo daugiau iš praeito sezono žaidėjų. Negalėjom to padaryti dėl iškių priežasčių. Tai Tomas Dimša nuėjo Žalgirį, Šakičius ten į Saratovą už didelius pinigus, Martynas išvažiavo Sajus į Ispaniją, į gerą klubą. Tai, nu, tai yra natūralus procesas, kad ateina laikas, kai tu išaugi tam tikros komandos marškinėlius ir pasirašai kitus pinigus. Iš kitos pusės tai yra mums labai gerai. Tai atėjo žmonės, padarė karjerą ir okei. Tai pirmas dalykas, pavyko pasirašyti su Čianoku, tada Vytenis Lipkevičius, Margeris Normantas iš praeito sezono, Gabas Maldūnas, Paulius Valinskas. Va, tai mes pasijautėm jau šiek tiek ramiau, kai pasirašėm tuos žmonės, kad va, okei, bus testinumas. Tai, ką mes darėme paskutinius ten metus, du metus su Čianoku, tą reikėjo tęsti ir toliau. Tai veikia, kam keisti. Ir tada jau žiūrėjom tuos, nu, kitus, kas gali Šakičių pakeisti.
tai trenerio buvo, sako, Gytis Masiulis, sako, jis gali būti pas mus key player. Mes turim daryti viską, kad jį turėti. Bet taip gavosi, kad Gytis buvo vos ne paskutinis dėl tam tikros aplinkybių, kurį mes pasirašėme. Jisai žaidė Frankfurte, grįžo, tada turėjo šiek tiek pagalvoti, išspręsti savo reikalus su Žalgiriu. Žalgiris ten siūlė vėl ilgalaikę sutartį. Taip, jisai turėjo sutartį galų gale su Žalgiriu, reikėjo nusitraukti, susitvarkė reikalus ir tada jau atsitiko taip, kaip atsitiko. O kokie yra, koks yra Martino Purlio braižas komplektuojant komandą? Kokie yra tie kertiniai momentai, vertybinis pamatas, koncepto pamatas? Kaip galim būti apibūdinti? Ne, tai nėra mano. Tai aš nekomplektuoju vienas toks komandos, tai yra bendras darbas. Tai yra ir trenerio, ir klubo prezidento, ir mano kolegos Luko Grabausko irgi, nes mes tai darom, renkam informaciją ir diskutuojam. Ir aišku, labai svarus žodis yra trenerio. Visų pirma, tai joks sprendimas dėl žaidėjų nėra, nepasikonsultavus net su treneriu. Treneris, prezidentas, tada mes administracija, trenerio asistentai irgi skautingą daro. Tai yra bendras klubo darbas ir imam pliusus, minusus, imam tam tikrus dalykus. Visi deda bendrą katilą informaciją, ką jie žino. Ir tada jau grįnamės ir žiūrim, kas yra gerai, kas ne, kas tinka, kas ne. Bet tai irgi turbūt vienas iš tų modelių, ar ne? Pavyzdžiui, kaip būdavo ryte? Ar ten Gedvido labiau žodis būdavo reikšmingesnis tam tikru laikotarpiu? Ar ten Jonas Vainauskas iš pradžių pats tepliodavo tos piešinius komplektacijos mozaikui? Kai kada Jonas padarydavo sprendimą be trenerio žinios. Kai kada būdavo toks susitarimas tarp savininkų ir trenerio, kad gerai, tu gali pasiimti ten 2-3 žaidėjus, o mes kitus 2 paimsim. Tai įvairiai. Tai Martinui Purliui labiausiai imponuoja tas toksai bendras komandinis su treneriu toks konceptas, ne? Taip, tai turėtų būti klubo, trenerio, darbuotojų bendras darbas ir bendri sprendimai. Padaryti, aišku, sprendimas turi būti vienas ir aišku, kad ten klubo prezidentas galutinį žodį tarė, bet kad prieiti prie to sprendimo turi būti išgrynintą situaciją. Jeigu dabar vyktų kažkoks žiaurus perversmas, pradėkime nuo Lietuvos krepšinio, ar ne, nusinulintų visų komandų komplektacijos ir viskas būtų paremta naujokų biržą, nėra trenerių, nėra žaidėjų, reikia Martinui Purliui sukomplektuoti Lietkabelį su to pačiu Bieliausku, Luku Grabausku, asistentų irgi nėra. Koks būtų pats pirmas šaukimas Lietkabelio? Kokie pinigai? Pinigai čia nežaidžia, viskas yra tvarkoj. Iš esamo LKL marketo, iš to baseino LKL žaidėjų, trenerių. Galima bandyti pažaisti ir su Eurolyga, iš tikrųjų, tiesiog, bet su Eurolyga, ko gero, yra plačiau. Tai pradėsim vėl to paties nuo Nenado Čenako. Tai čia pirmas šaukimas ir po to jau yra dėliojimas, jeigu ir su Žalgiriu, ir su Rytu, tai aišku, tai keičia situaciją, bet prie pavardžių tikrai nenoriu ryštis, nes čia. Gerai, jeigu Čenakas yra pirmas pikas, einant prie žaidėjai, kurios pozicijos žaidėjas atrodo yra svarbiausias aplink, nuo kurio būtų galima pradėti komplektuoti komandą? Ar tai yra standartinis atsakymas, kad įžaidėjas vis dėlto yra ta kertinė figūra? Taip, kartu ir lietuviai. Vis dėlto lietuviai turi sudaryti brandulį. Lietuviams yra labai svarbu būti, jie žino niuansus, jie labai svarbu būti Lietuvoj, žaisti, laimėti prieš konkurencingas ekipas ir jie tą turi perduoti užsieniečiams. Ir jeigu pataikai su teisingais lietuviais, kurie tvarko rūbinę, kurie nustato teisingas taisyklės užsieniečiams ir kurie neleidžia lipti ant galvos, tam tikriems dalykams, vertybės tam tikras rūbiniai skiepia, tai tada gali komanda daug ką pasiekti. Čia šiaip labai geras perėjimas, nes kaip tik ir turėjau klausimą, nes man iš šono atrodo, kad daug Lietkabelio sėkmės yra pastatyta ant tikėjimo Pauliaus Valinsko, Gyčio Masiulio potencialų ir tas, tarkim, rūbinės ramstis be abejo yra Vytenis Lipkevičius. Ar galima sakyti, kad ant to ir stato savo žetoną šitą sezoną Lietkabelis? Taip, tai Vytenis buvo vienas iš mūsų pirmųjų pasirašymų ir mes supratome, koks svarbus yra Vytenis. Ir ne tik tai krepšinio aikštelė, bet ir rūbinė. Jis yra žmogus labai tvarkingas ir labai pareigingas. Ir tiesiog jisai daro dalykus tokius, kur kai kada nesimato ir daug kur nesimato. Jeigu paimant jo žaidimą aikštelėje, tai jisai kaip tas nematomas žmogus. Jisai tą vieną ranką įkišą paima kamulį. Jisai atsitveria, jisai gal kai kada tenai paflopina, bet visą laiką jisai savęs nesitaupo. Jis Lietkabelio Jankūnas toksai gaunas šiek tiek. Nu, ta pati mokykla. O kokia idėja su Pauliu Malinsku ir Gyčiu Masiuliu? Kokia yra jūsų vizija, Čenako vizija? Tai
jiems tai turėtų būti labai didelis tramplinas. Ir jie to neslėpė. Ir Paulius gerai labai vasarą praleido, produktyviai atvažiavo pasiruošęs labai smarkiai ir labai geros sportinės formos. Tai jisai tikisi ir prieš jau pasirašant kontraktą mes sakėm, kad nu, tau reikia vieno gero sezono tam, kad parodyti nuo pat pradžių, ne taip, kaip buvo prieš tai sezoną. Tai jis tai suprato ir džiaugiamės, kad jį turim. Tai dirba gerai, užsivedęs. Gyčiui šiek tiek gal sunkiau pradžia, nes tai yra naujas klubas, naujas treneris. Reikėjo priprasti, prie traumuotas buvo savaitę, ten net 10 dienų negalėjo žaisti. Bet jo po truputį įsivažiuoja. Tai Gytis yra, Paulius yra toks, jie skirtingi. Paulius yra ekstravertas. Jisai, ką galvoja, tai sako, jis toksai kaip tas gyvas žaisliukas, kur visą laiką dandaro dėmesį. Užsuktas, jo, varikliukas. Gytis toksai į tėvą, jis toksai intravertas. Mažiau kalbės, jisai žiūrės, stebės. Gal kada emocijų mažiau išreikš, bet savo tai tyliai ramiai daro darbą. Kaip Tomas. O Vinalisas, koks jis? Irgi labai svarbus Lietkabelio pirkinys, reikia pabrėžti, nes pernai su Kenu Braunu buvo nepasiteisino, sakykim taip. Džemaras Vilsonas vėlgi toks subjektyvus irgi požiūris, kokia buvo jo vertė. Kokia buvo idėja su Vinalisu? Jo, Kailas žaidė geram klube ir klubas pasiekė gerus rezultatus. Ir turėjo gerą statistiką. Tai pasiskambino, pašnekėjom su aplinka, kur žaidė Kalėvė, su treneriu Štelmacheriu. Žaidė žmonės prie Latvijos lygoje, ten buvęs žaidėjas Sinovecas irgi labai gerus atsiliepimus treneriui davė. Sako, šitas žmogus tikrai labai įdomus yra. Ir charakterio savybės, kaip pašnekėjom, yra geros ir kad nedarytų problemų. Tai labai darbingas yra, labai darbštus. Aš to pasakoju dar prieš laidą. Jau tas istorijas, kaip pralašėm čia prieš Prienus, tai kitą dieną jisai pas niekam nesakęs, atėjo salę sporto rūmų ir pradėjo mytyti. Tai valytoja sako, kas čia toks atėjo. Tai jam, jo, jisai ateina, dirba ir tiesiog nori tapti geresniu. Tai kaip pasirašinėjom Vinalėse, jisai nebuvo mūsų pirmas prioritetas, buvo kiti. Ir tiesiog taip gavosi, kad nepavyko ir tada jo kaina nukryto. Ir pradėjom, pamatėm, kad tikrai tai yra realu jį paimti. Nu ir gavosi, kad jisai čia. Aišku, vėlgi Europos taurė. Jeigu nebūtų Europos taurės, abejoju, ar tai būtų lengvai jį kalbėti. Susidaro įspūdis, kad Lietuvoje, bent jau LKL darosi toksai trendas, turėti skorerius į žaidėjus. Nes realiai tas pats Vinalisas, Paulius Valinskas, bet Kablis lygiai taip pat buvo pernai irgi su Tomu Dimša, su Valinsku. Tas pats Juventusas su Crawfordu, Runkauskas netgi ten atlieka į žaidėjo funkcijas. Ryte gali matyti panašių dalykų su Jacksonu, kuris irgi yra skoreris. Tas pats Girdžiūnas kyla kartais nuo solo kaip pirmas. Kaip galim paaiškinti šitą tendenciją? Manau, kad priklauso nuo trenerio ir nuo trenerio taktikos, kaip jisai mato žaidimą, kaip jisai sustato žaidimą. Ir mes praeitais metais jau kokį lapkritį diskutavom, sakom, ar mums reikia tikroji žaidėjo ar ne. Ir tada po diskusijų su trenerio kolektyvu sako, nu ne, nu, pas mus yra tokie deriniai, kur nebūtina. Sako, pažiūrėk, mes žaidžiam ten 2-2, mes ten darom, tą darom. Sako, mes tikrai įsiversim. Ir tada, jo, kai atėjo Paulius. Mums buvo kertinis Valinskas, mums buvo kertinis toks sprendimas, ką darom, ar ieškom žaidėjo, ar įmam Paulių. Nu va, tai tada buvo priimtas sprendimas, kai einam su Pauliu, jis jau buvo dar prieš tai metus laiko, jisai žino, kur nepasisekė, bus motivuotas. Tai va, ir tas sprendimas pasiteisė. Kaip tokiam Lietkabeliui sėkmingai gyvuoti LKL, kai turim Žalgirį, kuris susirenka ir brangiausius legionierius, ir geriausius lietuvius, tada yra Rytas, kuris dažniausiai, bent jau anksčiau, susirinkdavo geriausia, kas lieka iš Lietuvos. Kokia yra Lietkabelio keliukas būti sėkmingam? Tai jeigu kalbant dabar apie šitos metus, tai testinumas darbo. Tai mes pakankamai gerus rezultatus rodėm, tai nematėm prasmės kažką keisti. Aišku, kas būtų, jeigu būtų? Jeigu būtų kitokia situacija, jeigu nebūtų nepasisekę sportiniai rezultatai, tai tam reikėtų kažko tai keisti. Tada reiktų organizuoti, galvoti, analizuoti, kur buvo padarytos klaidos ir ką mes turėtume daryti kitaip, kad tų klaidų nekartoti. Kadangi dabar viskas yra tvarkoj, kaip ir nereikia nieko keisti. Mes turime eiti tą pačią liniją išlaikyti, padaryti tam tikras korekcijas, atsižvelgiant į žaidėjų būklę, sveikatą, perspektyvą, kokie žaidėjai bus po metų, po dviejų. Galų gale mes nekalba apie finansus, kiek klubas gali skirti finansų.
Ir kai tu sužaidi gerą sezoną, automatiškai žaidėjų kaina kyla. Nu, bet ir žaidėjai supranta, kad yra jų, jie nori geriau uždirbti, nes tas krepšininko kelias yra labai trumpas ir reikia tą išnaudoti. Tai čia ta tokia yra irgi dviprasmybė, tu pakeli, kaip klubas pakelia žaidėjo kainą, jie patys pasikelia kainą, bet tu nori išlaikyti ir nebegali. Kalbam apie Tomą Dimšą, ten Šakyčių ir Sajų. Bet tada reikia daryti sprendimus tokius, kad nu, kas jie pakeis. Tai pavyko, manau, kad pavyko tą padaryti, bet sakau, čia dabar tik tai sezono pradžia. Ir laukia ilgas kelias. Po 10 metų atėjus Lietkabelį, yra toks žargoninis turbūt palyginimas, sakoma, mėgstama sakyti, kitos temos. Ir atėjus iš Ryto, kuris buvo Eurolygos aplinkoje, kuris buvo ir LKL čempionas, ir topinis klubas Lietuvoje, negi Europoje, Europos turėjai, ir atėjus į Lietkabelį, kuris yra šiek tiek mažesnė organizacija. Irgi solidi, viskas yra labai tvarkoje, bet kitos temos, kaip sakant. Kokie yra pagrindiniai skirtumai žaidimo taisyklių, dirbant direktorius darbą vienoje ar kitoje komandoje? Jaučiasi skirtumas iš esmės? Jaučiasi, jo. Jeigu lyginant mano situaciją Rytą ir Lietkabelį, tai Lietkabelį turi daugiau laisvės. Turiu daugiau sprendimų laisvės. Rytą buvo kitaip, Rytą buvo žmonės, kurie, Gedvydas Vainauskas, sakykime taip, tai jisai kiekvieną dieną jis dalyvaudavo klubo veikloje. Ir visi sprendimai turėjo būti derinami su jais. Šitoj mano situacija dabar Lietkabelį, tai turiu daugiau laisvės. Su Alvydu Beliausku derinu, su viceprezidento Sigitu Gailiūnu derinu tam tikrus strateginius dalykus, informuoju apie kas vyksta ir taip toliau, bet nebūtinai kiekvieną dieną reikia atsiklausti nu, dalykų, kurių nereikia klausti. O netrūksta rankų Lietuvos komandose, nes tas vadinamasis front office'as, komandos biuras atrodo labai mažas. Kiek žmonių realiai prižiūri išlaiko LKL komandą? 5-6 iš esmės. Be viso, aišku, personalo, ten trenerių ir komandos, bet iš administracijos pusės. Jo, čia yra ta bėda. Bėda mūsų, kad norisi padaryti komandą gerą, trūksta finansų ir tada bandom su tokiais administraciniais, dabartiniais, minimaliais resursais tiesiog pasiekti maksimalų rezultatą. Aišku, visą laiką reikėtų daugiau. Mes esame praktiškai 3 žmonės administracijoje, ten, kurie dirba kiekvieną dieną pilnu etatu. Reikėtų bent 5-6, kai kurie klubai ten turi, nes ne, aš nekalbu apie Žalgirį, kurie ten turi virš 20 ten žmonių, plus ten arena, tai kaip NBA organizacija, galima sakyti, netoli. Bet tikrai trūksta tų žmonių, bet yra tokia realybė. Čia yra ta skaudi krepšinio realybė Lietuvoje. Aš vis galvoju, o įmanoma nepirkti 13 žaidėjo, nežinau, kitose komandose galbūt 12-11, bet nusamdyti kažkokios srities specialistą, tarkim, bilietų kokį nors specialistą, kuris galbūt turės potencialo pritraukti daugiau žiūrovų, plėstis, surinkti daugiau pinigų ir plėsti tą patį front office'ą. Pamenė, prieš porą sezono Lietkabelis buvo tokioje situacijoje, kai neturėjom 8 žaidėjų, ar ten 8, ir ten porą mėnesių. Ant bronzos kaip tik serijos, man atrodo. Jo, kai Čianakas per treniruotės bėgėjo kartu. Tai, sakėm, niekada nebenorim tokios situacijos. Tai va čia geriau turėti 12-13 žaidėją, kur nu, sportinis principas, tas nu, prioritetas turėtų laimėti. Einant link pabaigos, direktoriaus komandos darbas daugeliu irgi, ypač krepšinio fanų, atrodo kaip na, svajonė. Lygiai taip pat atsimenu buvo, kai kalbėjau su agentais, Tadas Blutas irgi kalbėjo, kad visiems atrodo, kad tu tik bendrauji su žaidėjais, tu keliauji, tu žiūri rungtynės, tu pasrašinėji kontraktų ir viskas yra smagu. Bet kiek mes iš tikrųjų nematom direktoriaus darbe ir kiek yra popierizmo, o kiek yra tos smagiosios krepšinio dalies? Jo, popierizmo daug yra. Daug ir ypač dabar, jeigu kalbant apie šių dienų aktualiją su COVID-u, tai kiekvieną dieną gauni informaciją, kurią negali praleisti dėl COVID-u. Eurolyga, Eurocup siunčia formas, kurias reikia pildyti, kurias reikia informuoti, sekti, kokia yra situacija kitose šalyse, nes reikia keliauti. Dabar turim, atvažiuoja kitą savaitę Virtus, žaidžiam su puikia komanda iš pirmas rungtynės Eurocup'o. Tam, kad jie važiuotų į Lietuvą, reikia specialaus švietimo ministro, sporto ministro įsakymą. Reikia gauti informaciją iš, kurie yra ne Europos Sąjungos šalių piliečių. Reikia siūsti tenai, išvietimo, reikia gauti atgal. Kai atskris, reikia daug papirizmo, kad jie galėtų palikti savo izoliacijos vietą, atvažiuoti iki Sidorenos, atgal ir taip toliau. Tai čia yra vienos rungtynės, bet tarp kitų yra daug dar labiau papirizmo. Reikia žinoti nuostatus, reikia žiūrėti LKL-o, Eurocup'o nuostatus, yra finansinės lentelės, reikia žiūrėti nu, daug dalykų, kurie
kurie nesimato, kurie yra nematomi. Bet aišku, tas paviršius, kur yra, kurių visi mato, tai yra komanda, sportas ir taip toliau. Bet tai tikrai yra daug dalykų, kurie užima labai laiko ir reikia žinių ir dėmesio ir tiesiog atidumo, kad jų nepraleista, nes kiekviena klaida gali brangiai kainuoti. Kokia yra nuojauta dėl artėjančio Europos turės sezono? Džiaugiamės, kad trečiadienį bent pagal šitą situaciją žmonės dar galės ateiti į arenas, ar ne, bet viskas keičiasi kas savaitę realiai. Aš tikrai tikiu, kad nesustos krepšinis. Ypač Lietuvoje, su dabartinė politika ir požiūriu valdžios, kad vis tiek renginiai turi vykti. Mes turėjom vieną atvejį, jau kovo mėnesį, kai sustabdė, matėm, kuo viskas baigėsi. Tai tikiuosi, kad viskas vyks su žiūrovais. Jeigu atsitiktų taip, kad be žiūrovų, ko geriau pabelsti, tai tikrai nesustos. Yra tam tikri daromi dalykai, prevencinės priemonės ir galų gale mes patys ir žaidėjai, ir klubas, ir žiūrovai jau kitaip žiūrim. Į tą reikalą labiau saugomės ir žiūrim, kad suprantam, kaip visi rizikuoja. Ko pačiam bus įdomus tas sezonas, Eurocup'e konkrečiai, ir aš galvoju, ar nesukyla jauduliukas ruošiantis vėl priimti tokias komandos kaip Bolonija, kaip Lokomotyvas, ta pati Andora, Monako. Nu šiaip, Lietkabelio grupė yra kosminė iš esmės. Žiūrų. Bet aš įsivaizduoju, tai turi priminti tuos labai įdomius laikus, ar ne, kaip į Vilnių atvažiuodavo Eurolygos ekipos. Jo, mes gavom tos burtus ir sakom, lemba, nu, kodėl? Bet iš kitos pusės sakom, nu, taigi mes ėjom į Eurocup'ą, nu, ko mes galim kito tikėtis? Nu, mes čia norėjom, mes siekėm, mes labai norėjom ir dabar mes čia pergyvensim ką, kad atvažiuoja tokios komandos. Ne, nu, taip gerai, mes turim džiaugtis, tai yra šansas. Tai yra šansas žaisti prieš Teodosičių. Matom, atvažiuos Džordžiovičius treneris dabar, ne, ten Markovičius, nu, tai tokios žvaigždės, kur tikrai yra į ką pažiūrėti, įdomu žaisti, įdomu pabandyti, tai, nu, tai yra iššūkis. Iššūkis klubui, žaidėjams ir nu, tai reikia su ta tokia nu, gera pozityvia energija apie iššūkį priimti. Tai labai laukiam tų trečiadienio rungtynės į Dorenoj. Tai sakau, tai bus įdomu, bet iš kitos pusės reikia nepamiršti, kad šiandien Kėdainiai žaidė. Žaidžiam po rungtynės su Sibetu, reikia šiandien koncentruotis į Kėdainius. Tai ką, Martinai, su ta pozityvė energijos išleidžiam į būsimą Europos turės startą. Ačiū labai už įdomų pokalbį apie Panevėžio Lietkabelio virtuvę ir šiaip tas visas krepšinio subtilybes, per kurias mes galim geriau pažinti šią sporto šaką. Ačiū tau, malonu. Martynas Purlys, Donatas Urbonas, tai buvo krepšinio podcastas Urbonusas. Mūsų epizodus galite rasti portale 15min.lt. Tik primenu, kad 15 min taip pat yra Eurolygos oficialus media partneris ir be abejo Europos taurėje mes artėjantį sezoną skirsime taip pat daugiau dėmesio, taip kad trečiadienį visi varykite į Doreną, žiūrėti Lietkabelio ir Virtus rungtynių, o mūsų epizodus galite rasti taip pat 15 min YouTube kanale ir audio platformose 15 min klausyk, Spotify, Podbean. Ačiū jums ir iki kitų kartų. Prieš bonusą ir po bonuso.